Kol kiti kuria įprastus būstus su kampais, Povilas nusprendė lietuviams pasiūlyti kupolinius namus. Fantazijai vietos yra daugiau negu reikia. Kuo ypatingos tokių namų statybos ir kaip atrodo gyvenimas juose? Turim pjaustymo liniją kompiuterizuotą, išmanę, kur kaip užprogramuosi, taip ir pagamins tą įrangą tokį kupolą, kokią reikia. Sveiki, brangus įkurtuvininkai. Šiandien mus rudeniški vėjai atpūtė į Švenčionių rajoną, kur apžiūrėsime greičiausiai ne šį už mano nugaros esantį namą, o lietuviams kiek tokį neįprastesnį būsto variantą, gal dažniau sutinkama eskimų pasaulyje, nes tai yra kupoliniai nameliai, kuriuos mūsų tautiečiams kuria Povilas Gudelis. Visai neseniai už Vilniaus mačiau, kad žmonės gyvena tokiuose apvaliuose namukuose, kur reikia eiti ratu ir ieškoti, kur čia tas įėjimas. Tai einam, ieškom, čia langas, ne duris dar. O čia jau ir duris, va, prašau. Sveiki, laba diena. Tai tokiame grožyje gyvenat, matau. Ne, negyvenam. Negyvenam. O darom daug tokių. Čia yra vienas iš daugelio. Ai, gal čia koks vietinis hobitas gyvena pas jus. Ne, čia yra mūsų verslas ir mes tokiais užsiimam, duodam žmonėm galimybę reikštis visiškai kitaip, parodyti savo kitokį mąstymą, kitokį pasaulio suvokimą. Povilai, aš įėjau čia ir toks iškart jausmas kaip namuose, kad gyvenamam namukė mažom. Tai yra gyvenamas namas. Kažkodėl daug kas galvoja, kad tai turėtų būti tik tai sodo namas, bet tai yra A++ energetinės klasės pastatas. Aš labai noriu iškart pasižiūrėti, kas čia tiek daug durų. Prašom, mėgamasis. Pirma, tai jūs esate čia taip viską pats ir savo rankomis padaręs, ar neįkūręs? Taip, su savo meistrais padarėm. Čia yra ir patalinė, ir indai. Taip. Reikia tik mėsos iš šaldytuvą ir... Ir dar ir erdvės nemažai. Nu, žodžiu, telpa visas miegamasis su dvigulė lova, matau čia šitoje erdvėje ir čia... Tai čia yra vienas iš daugelio, būna įvairių dydžių. Čia toks vidutinis. Tai kokio dydžio va šitas namukas yra? Čia yra 50 kvadratų plus loftas. Čia turime saunazgą. Bet iš kur čia tiek vietos? Aš žiūriu, negaliu patikėti, nes namukas iš išorės atrodo tikrai mažiukas labai, o kokios čia erdvės atsiveria. Kažkoks stebuklingas hobito namas, man tikrai atrodo. Didžiulis normalaus dydžio dušas. Viskas skalbimo mašinoje, čia viskas telpa. Viskas, ko reikia. Viskas, ko reikia. Tualetas irgi čia. Aha. O kaip čia su kanalizacijomis ir... Čia yra vietinė valymo įrenginių sistema. Tai čia tiesiog tamsiukas. Techninė patalpa. Na, toks sandėliukas, žodžiu. Jo. Visko. Ir drabužinė gali būti ir bet kas. Oho. Kokios aukštos lubos. Kitaip nebūtų kupolas įdomus, jeigu nebūtų atviros erdvės. Taip. Ir čia ta skylė, kaip teletabių namukė čia, kur iššoka. Jo, tik tai jisai. Teletabiams. Tik čia sandaresnis, šiltesnis. Ta šviesi spalva tokia irgi pradidina erdvę visą. Čia yra fantazija vidaus, o kiekvienas žmogus gali įsirengti taip, kaip jam patinka. Ta kupolą, kurį mes turim, ten yra tiesiog langai atskiri, nedideli. Čia aš norėjau, kad būtų didelės vitrinos, nes yra erdvė, yra vaizdas gražus, yra į ką žiūri. Tai dėl to tokia komponuotė. Galima dar kitaip išsidėlioti. Ta prasme, su architektais pasikalbėjus čia, fantazijai vietos yra daugiau negu reikia. Sakėt, kad čia yra apie 50 ar ne kvadratų? Taip, tai yra 8 metrų skersmens kupolas, o šiaip tai galima ir 160 kvadratų pasidaryti. Oho. Ir 28. Ta prasme, nėra ribų tokių, kad tik tai toks dydis. O koks mažiausias, kurį teko parduoti? Mažiausias tai buvo toksai nakvyniai skirta, žodžiu, verslininkai užsakė, jie nakvynę užsiima, tai ten gal buvo 18 kvadratų, nedidelė visai. Bet o kokios paskirties, nes čia tai atrodo kaip gyvenamas, ar ne? Tai ar būna komercinių, pavyzdžiui, tokių namukų, kurios perka išskirtinių kažkokių, iškart reklama įmoniai tokia savotiška? Vilniuje šiandien dienai yra kirpykla.
Ten manikiūrai, kirpyklos. Dabar pastatėm šalia dar didesnį, tai žodžiu, bus masažų. Greičiausiai, aš negaliu pasakyti, nes jie patys dar nenusprendė. Gal vaikų darželį kokį įrengs, kas ten žino. Bet ta prasme, jie nori kupolais užsistatyti ir įsirengti, kad būtų toks traukos objektas ir paslauga žmogui, ir emocija, kad būtų viskas viename. Gerai, o kaip jūs pats sugalvojate ir kada prieš kiek laiko čia jau tokius statyti ir pardavinėti lietuviams, turbūt ne tik lietuviams? Kol kas tik lietuviams. Bet į užsienį, taip sakant, dairomėms. Iš principo pati idėja tai atėjo iš interneto. Japonijoje yra statomi irgi kupoliniai namai, bet jie daro šiek tiek pagal kitą technologiją. Bet principas irgi labai panašus. Tai irgi iš pačio kiečiausio putų polistirolo surenka kupolus, bet jie yra apriboti to dydžio. Yra vienas dydis ir viskas. O mes galim milimetro tikslumu keisti, didinti tą kupolo dydį pagal tai, kaip klientui reikia. Ir padarom taip, kaip reikia. Jie štampuoja Japonijoje tas formas, o mes turim pjaustymo liniją kompiuterizuotą, išmanę, kur kaip užprogramuosi, taip ir pagamins tą įrangą tokį kupolą, kokią reikia. Medžiagas naudojam tik tai Lietuvoje pagamintas, kad būtų tik tai visi sertifikatai, saugumas, žodžiu, patikimumas, duodam visas 100% garantijas. Ir garantuojam, kad visam gyvenimui kupolo užteks. Paprastai gamintojai teigia, kad putų polistirolas, iš kurio yra pagamintas kupolas, jisai nepakitęs išliks 300 metų. Daug kas pažįsta tą medžiagą, kada būna skalbimo mašina supakuota arba šaldytuvas, bet jinai yra minkšta ta medžiaga. Čia mes naudojam patį kiečiausią. Jisai, kada yra apdirbtas, jisai kone medis gaunasi, jis iki tiek yra stiprus. Bet aš, čia dažniausiai užduodami klausimai pas jūs buvo irgi mačiau, kad žmonės domisi, o kaip sveikatai, ar čia sveika ta medžiaga, ar alergijų kažkokių nesukelia dar kažkokių? Pasakysiu ne tai, kad sveika ar nesveika, o yra biologiškai neutralu, dėl ko mes lietuviškas medžiagas imam, nes yra CE ženklo pažymėtos sertifikatai. Yra padaryti visi tyrimai, kad yra saugu, degimo nepalaikanti medžiaga, tai yra saugiau negu medinis namas, nes medis žinom kaip dega. O šitas, jeigu kažkas, tai sakykime, rozetė svylanti bus, toj vietoj apsilydys, bet neužsidegs. Garantija yra. Netgi esam savo YouTube kanale padarę eksperimentą, ėmėm lietlempę, dujinį degiklį ir deginam. Jisai lydosi, ugniai praimi, iš karto dingsta liepsna. Ta prasme, turi būti atskiras ugnies šaltinis, kad tas degimas vyktų. Taip, kad jisai saugus. Kondicionierių esate įsirengę čia? Tai yra šilumos siurblys, vasarą vėsina, žiemą šilda. Tas, kas nuolatiniam gyvenimui, tarkim, ne sodo namą daro, tai jie daro grindinį šildymą, bet kondicionierius irgi statosi, nes vasarą vis tiek komfortiško to pojūčio norisi. O apie ventiliaciją, jeigu kalbėtume irgi, kaip čia rekomenduotume? Čia ir čia. Sinchroniškai veikiantis ventiliatoriai, viduje yra kapsulė, kuri įšyla, kada oras išpučiamas į lauką po minutės, keičia ventiliatorius savo sukimosi kryptį ir įpučia į vidų. Ir jie taip sinchroniškai kas minutę keičia savo kryptį ir visą laiką yra šviežio oro ir šiltas oras yra išsaugomas viduje patalpose. Gali būti kitokių principų. Čia yra mini rekuperatorius. Galima, jeigu dideliam kupolui, dideliam namui, tai gali būti vienas modulis ir ortaikai kažkur išvedžioti. Tai yra techniniai klausimai. O kalbant jau apie irgi apdailą, matau čia graži geltona spalva, dažais nudažyta viskas, ar ne? Tai koks? Spalvintas dekoratyvinis tinkas tiesiog. Ir viskas galima glaistyti, šlifuoti ir tada dažyti ir bus lygios sienos. Jos tokios žagrublėtos, man patinka, kada nėra idealiai lygų. Taip. Idealiai lygų, gipso kartonas. O čia turėtų būti kaip tik nelygų. Tai čia pertvaros yra gipso kartonas. Aš, pavyzdžiui, kaip maža būdama 1,65 m dar galiu čia ir atsistoti pilnu ūgiu. Vyrui 2-metriniam jau sunkiau galbūt, bet įkristi į lovą galėtų, tai nuo tų laiptelių tiesiai į lovą. Arba aš čia gal net kokį darbo kambarį įsirengčiau, arba drabužinę, pavyzdžiui, galėtų, žodžiu, visokių čia fantazijų gali būti, bet man atrodo, lovos vieta būtų čia, tilptų labai didelę lovą ir labai dar daug drabužių visokių komodų. Nei viena kamera, nei vienas fotoobjektyvas neužfiksuos to, ką turi žmogus pajausti pats. Aš savo užsakovus klientus kankinau. Papasako, kaip jausmas, koks tas jausmas gyventi kupole.
Neįmanoma, sako, reikia pačiam patirti, kiekvienam ir tik tada kiekvienas pats savo galės atsakyti. Neegzistuoja žodžiai, kuriais galima būtų apibūdinti erdvę. Taip. O jūs pats esate gyvenęs tokia? Be abejo, taip. Ir koks jausmas? Aš jau atsakiau. Norėjau patikrinti dar. Ir terasėlė, čia matau toks kaip išėjimas. Išėjimas, bet šitą ją didesnį reikėtų turbūt pasidaryti. Taip. Kad sėdmaišius pasidėti, ryte kavos išeiti. Jo, čia labai graži vieta tikrai. Taip, čia yra pietinė pusė, visą dieną šilumos, šviesos yra ir visa saulės šviesa, kuri patenka į vidų. Čia yra pastatas termosas. Ir ta šiluma neišsivedina taip greit, kaip norėtųsi. Rekuperatorius nei vienas su to nesusitvarkys. Tai yra pastatas termosas, reiškia kondicionierius vis tiek yra reikalingas, kad atvėsinti, tą mikroklimatą palaikyti. Bet žiemą, jeigu išlenda saulė, šildymą galima išimti. O gal yra minusų kažkokių, kalbant apie pastatymą tokios erdvės, gal gyvenant čia, ar galėtumėte atskleisti mums visiems tokią paslaptį? Didžiausia problema yra, kad visi galvoja, kad tokiam pastatui reikia užsakinėti baldus individualiai, nes pastatas lenktas, bet dabar apsidairykim, kiek yra nestandartinių baldų. Aš tai nemačiau nei vieno. Viskas yra standartiška. 99% tinka standartiniai baldai. Minusas toks. Spintelės nepatogu kabinti ant lenktų sienų. Bet ant vidinių pertvarinių sienų puikiai kabo spintelės. Komunikacijos yra patogiausia slėpti tokiuose sienose. Tada kitas dalykas, dažnai būna atvažiuoja žmogus, klausia, sako, o kaip paveikslą pakabintam? Pakabint galima, matote, kuo didesnis kupolas, tuo tas lenkimas yra mažesnis. Tai pirmam aukšte dažniausiai būna tada visiškai tos lygios sienos, tas lenkimas labai mažai jaučiamas. Tai paveikslą galima pakabinti. Ir jis laikosi prie tokio, ar ne? Ne, tai tvirtinimai yra į putų polistirolą ir specialūs sraigtai, tai kaištinis sraigtas vadinasi, tiesiog įsisriegia ir viskas, ir galima prie tvirtinti, netgi spintelės, tik tais, kad dėl to lenkimo ne visada patogu bus. O kalbant apie patį namuką ir jo paruošimą, jau atvežimą klientui, ar ne, tai kaip jūs darot kaip verslas? Ar jūs jau kažkur pasistatote pas save jį pilną ir kaip modulinį atvežate, ar vietoje sudedate? Paprastai, kai mes pagaminam detalės, tai jos būna kaip atskiros palatos ir jos būna sudėtos į tokius bokštelius, į rietuvį, žodžiu. Ir atvažiuoja sunkvežimis, iškraunama pas klientą ir tada kupolas formuojamas pas kliento objekte. Tai mes, aišku, pagaminam taip, kad gautųsi tokio dydžio, kokio reikia ir idealiai galima turėti tą, ką klientas tikrai norėjo. Kokio dydžio langus, kad sutalpinti, arba ten aukštis tas, kad didesnis būtų. Tai mes visą šitą padarom. O pačiam žmogui vienam būnant sudėtinga pasistatyti tokį namuką? Didžiąją dalim mūsų klientai statosi patys. 30% mūsų meistrai važiuoja, 70% patys klientai statosi. Mes duodam visas rekomendacijas, visas instrukcijas. Tai dabar, Povilai, papasakokite šiek tiek apie statybų procesą, detaliau pradedant nuo pamatų. Kur jie yra? Aš jų nematau. Pamatai yra nesminis dalykas, ypač šitai konstrukcijai, kadangi tai yra monolitas ir jisai lengvas, pamatai ne visada būtini. Šiuo atveju pamatų nėra. Buvo aikštelė paruošta tas sumuštinis drenuojančios sluoksnis, tai žvyras, skalda ir ant to viso pastatyta kupolas. Tada viduje grindų apšiltinami sluoksniai sudėti, užbetonuota grindys padaryta. Bet šiaip dažniausiai, jeigu gyvenamas namas, kada reikalingi statybų leidimai, projektai daromi, tai tas dalykas turi būti numatytas jau projektavimo stadijoje. Tai dažniausiai būna daromi plokštuminiai pamatai, žodžiu, apvali betoninė aikštelė, apšildinta. Ir ant to jau statosi kupolas. Tai kupolas statosi jau minėjote, iš kurios ten pagrindinės medžiagos, bet kas ant jo tada, pavyzdžiui, kaip su išorinė visa apdaila, kas geriausiai tinka? Taip kaip dabar matom, kada daro tas daugiabučių renovacijas, putų polistirolo apklijuoja daugiabutį, tai jį turi užarmuoti. Tai tepamas cementinis armavimo mišinys, dedamas fasadinis stiklo audinio tinkliukas, visą tai užtrinama, išlyginama ir tada jau dekoratyvinį tinką tepa. Tai čia, kai kupolas surinktas, jisai visas baltas ir jį reikia apsaugoti irgi. Tai ir iš lauko, ir iš vidaus kupolo siena turi būti
sutvirtinta šitais armavimo tinklais ir armavimo mišiniais. Tai čia lygiai tas pats irgi padaryta yra, tada iš lauko pusės sudėti šitie bituminiai žvinukai ir arkos apdailintos dekoratyviniu tinku. Žinot, kas yra smagu, kad nereikia stogo dar papildomai apšiltinti, rūpintis, nes viskas tiesiog yra viename. Taip. Tai labai praktiška. Klausimas, kiek sienų? Viena siena visam namui. Ir jokių kampų, nepastatysi vaiko į kampą. O švenė irgi neturės savo kampų. Kai iš šono žiūri į tą namuką, tai kaip tokia stoginė, ar ne, ten tokia apdaila visa. Mansarda, bet labai dailiai, labai. O galima tokį kaip eskimo namuką ir baltą kokį pasilikti, pasidaryti? Yra Vilniuje, yra padarytas visiškai baltas, dekoratyviniu tinku apdailintas ir nėra to margumo tokio. Čia kiekvienam savo, kiekvienas jaučia savaip, ką jisai nori. Aišku, jeigu jis bus blizgantis kaip kiaušinis, nežinau, ar čia gražu, bet čia mano nuomonė grinai. Aš galiu būti ribotas kaip ir bet kuris kitas žmogus. Be abejo. Ir kalbant apie jau leidimus, statybų, projektų, kažkokių reikia čia būtinai jų? Jeigu gyvenamas namas, būtinai reikia. Yra mitas toksai, kad iki 50 kvadratų ten nereikia leidimų. Ne, jeigu gyvenamas namas, nors ir 2 kvadratiniai metrai, leidimai ir projektai privalomi. Bet jeigu, kaip šiuo atveju, yra ūkinės paskirties pastatas, šitas, nes šalia yra gyvenamas namas senas, jis ten remontuoti labai reikia. Bet čia mes įrengiam, kai ūkinį, bet gyvenimui skirta, kad jis būtų idealus. Tai žodžiu, kaip pavadinsi, taip ir bus tada vadinasi. Tokių projektų reiks arba nereiks, ten leidimų kokiu nors. Leidimai gali būti reikalingi, jeigu kokioje nors saugomoje teritorijoje statomas, sakykime, ir yra, tarkim, dujotaikio saugumo zona arba netoli oro uosto. Tai tos zonos yra jau ypatingą statusą turi ir reikia būtinai vėlgi leidimų. Ir dabar man įdomu, nes prieš tai jau kalbėjom, šiek tiek yra visokių mitų, su kuriais jūs dažnai susiduriat. Žmonės kažkaip, kai kalba apie kupolinius namukus, nelabai daug suprasdami patys techniškai, susikuria kažkokių keistų iliuzijų ir keistų kažkokių tokių nebūtų dalykų. Tai kokie keiščiausi ir kokie dažniausi? Sakykime, galbūt su kompleksais susijęs tas dalykas bus. Ką pagalvos kaimynas? Ką čia aš juokinsiu kitus dabar su tokiu namu? Nugi nesąmonė. Bet viena istorija labai gerai yra. Klientas skambina, sako, pasistačiau, viskas gerai. Ir buvo taip. Kai visiems, sako, pažįstame, papasakau, kad nusipirkau, užsakiau kupolo komplektą ir statysiu, visi suko pirštą prie smilkinį. Bet kai, sako, pastačiau, tarytum kiti žmonės. Vau, kaip faina, kaip gerai. Tu šaunuolis, kad tu padarai tokį namą. O prieš tai visi juokėsi iš jo. Tai ką mes galim spręsti iš to, kad nereikia žiūrėti kitus. Reikia daryti taip, kaip norisi, kaip dūšia nori. Nes, gyvenimas per trumpo, žodžiu, kad čia darytum taip, kaip kiti daro. Reikia savo keliu eiti. Čia, manau, irgi labai geras toks, įžvalga. Tai sakot, keičiat lietuvių, ar ne, kažkokį požiūrį, nuomonę, nusiteikimą, netgi toks darbas jūsų. Visus šituos šiek tiek daugiau negu 6 metų įmonės gyvenimo laiką, mes labai stipriai pakeitėm žmonių tą požiūrį į tai, koks būstas gali būti. Turėtų būti visiems, toksai. A dabar žiūriu, kad ne. Dabar jau skambina ir jau matau, kad žmonės jau nusiteikia ant to. Ta prasme, kol akiračio nepraplėti, tol nieko nebus. Bet kuo daugiau mes darom, tuo daugiau žmonių atsiranda, kurie sako, noriu. Darom. Tai jūs jau man čia už kadro sakėt, kad 6 metai yra suėję jūsų maždaug gyvavimui. Kai pradėjot čia lietuviams rodyti tokius namukus originalius, tai kiek tų lietuvių jau aprūpinot namukais? Mano visų pirštų labai trūksta. Sakykime taip, apie 70 kupolų mes pagaminę esam. Ne visus mes juos patys ir surinkinėjom klientam, bet jeigu klientas darosi, jisai gauna visokeriopą palaikymą, visokeriopą pagalbą, konsultacijas neribotas. Mes duodam viską, kad žmogus galėtų džiaugtis tai, apie ką svajoja. O per kiek laiko galima tokį jau susirinkti, pasidaryti, nuo mažiausio kalbant iki didžiausio? Didelio skirtumo nėra labai. Sakykime taip, nuo pusės metų iki metų. Tame tarpe realu pasidaryti viską iki raktų, pavadinkim taip.
Tai yra, kurie ir 4 metus daro ir dar vis nepadaro, nes vėlgi susijęs su labai daug poreikių kažkokių. Ir biudžetas, ir gyvenimo visokie įvykiai, tai trauma kokią gavai ir panašiai. O kitas būna, per pusę metų, tokio dydžio kupolą pasidarė ir džiaugiasi. Ir atvažiavome į svečius ir patys nustebom, kad tik neseniai buvo suformuota ir jau viskas yra, ir jau gyvena. O kiek lietuviai yra originalų šitoje vietoje patys iš savęs? Ar čia užtenka jiems pastatyti ir jie džiaugiasi, ir jie dar kažką aplinkui, ten susigalvoja terasų, įspūdingų, dar kažko? Žinokit, aš visada priimu tai, kad aš esu ribotas ir tame labai gerai matosi, kad mes labai daug gerų tokių elementų sugalvom, pasiūlom tą, o paskui atsiunčiam nuotrauką, padarėm dar taip. Žiūrim, vau, geras. Kitą kartą ir mes taip darysim. Geras, ir jums įkvėpimo šiek tiek, tai visi kartu augat. Ir kainos, čia žinokit jau įdomioji dalis yra, tai nuo mažiausio iki didžiausio vėlgi kiek kainuoja tokį pasistatyti? Jeigu dabar kiek kainuoja, tai kiek kainuoja namo vidus, tai kaip ir bet kurio kito namo vidus gali kainuoti tiek pat. Ta prasme, virtuvė, svetainė, ten laiptinė gali kainuoti vienodai, nesvarbu, ar tai bus kupoliniam name ar kitam. Bet jeigu žiūrėti į tai, kiek kainuoja pati dėžutė, tai dėžutės galima ir lyginti. Sakykime, mūrinio pastato su apšiltinimu, su tokiu pačiu sandarumu, su ta pačia energetinė klase, tai mūsų yra 2 pigiau. Toks palyginimas. Šiaip namą galima pasistatyti nuo 50 000, sakykime, iki 500 000. Ta prasme, vėlgi, plytelės Sanmazgui galima pasirinkti už 20 eurų už kvadratą, o galima už 220. Tai vėlgi, kiek kainuos tas namo įrengimas, visada priklauso nuo to, ką žmogus pasirinks. Ant kiek sudėtingas tas projektas bus. Kokiegi poreikiai galiausiai, kiek ten reikia tų kambarių dar pasidaryti. Taip, kad galutinio atsakymo nėra, kiek kainuoja namas. Yra, kada pastatytas namas, tada jis kainuoja šitas tiek. Kitas gali kainuoti 2 tiek brangiau, nors atrodo kaip ir labai panašaus dydžio, bet įrengimas gali būti radikaliai kitoks. Ir dar irgi toks vienas, mačiau, šiaip daugam rūpimas pasirodo klausimas yra dėl graužiukų, nes vis tiek gamtoje pasistatom, tai aišku, kad šaltų laikų ateina kartais, tai ar ateina į tokį namo graužikai įsigraužia? Graužikai graužia viską. Akmens galbūt tik negraužia. Tai čia nėra paslaptis, nėra stebuklas, bet visada yra prevencinės priemonės, kaip apsaugoti savo namą nuo graužikų. Tai, sakykime, ruošiant tą pamatą reikėtų naudoti skaldą tokią, kurią jau, kad ne smėliukas, o skalda. Tai per akmenis nepralys graužikas. Armavimas bent jau 50 cm, apatinę juostą galima būtų su metaliniu tinkliuku užarmuoti ir jisai jau per metalą taip paprastai irgi neįsigraužta. Tai yra tos priemonės, kurias naudojant galima apsaugoti savo namus. Aišku, turi būti ir higiena, aplink namą neturėtų būti metamas maistas ir panašiai, kad nebūtų viliojama. Ta, nuo ko mes bandom apsisaugoti. Matau, čia gražiai žolytė, viskas nupjauta, kad tik tai jokie graužikai ar kažkokie kiti nepageidaujami. Man pačiam gražu tiesiog, kad yra tvarka, estetika. Čia labai daug tilptų pas jūs namukų, matau, į šitą erdvę visą. Tai ačiū labai, Povilai, jums už tai, kad čia mums padarėte ekskursiją po šitą savo kupolinį namą. Ačiū, kad atvykote. Ir ne tik, kad pasirodo yra jie stikliniai, aš visada matydavau tik stiklinukai tokie visi, bet pasirodo yra ir gyvenimui skirti. Tai tikrai įdomu buvo labai pasižiūrėti. Dėkoju jums. Ačiū, kad atvažiavot. Sėkmės.